Radijas dabar yra labai, labai žmonės pasitikė juo, kaip mes prieš sakėm, bet vejasi podcastai, tinklalaidės. Realiai niekas nelabai žino iki galo, kaipgi čia tie podcastai, kas tai yra. Tai va. Nes tas tikrasis podcastas, tai yra tinklalaidė, tai yra praktiškai realiai daiktas nesusijęs su radijumu. Tu gali jį transliuoti radijoje, bet tai yra atsisėda Algis, atsisėda Audrius ir dviesiai jie kalbasi. Ir tada žmonės, kurie nori klausyti, nes jie labai fainai kalba, jie užsiprenumeruoja ir savo platformose, Spotify, Google Play ar dar kažkur kitur. Pavyzdžiui, vat, aš juos klausiausi pleže gulėdamas ir man reikia radijo to tiesioginio. Ir, kas, ir tai yra didžioji grėsmė šiaip jau radijoje, linijiniam radijoje. Tai yra tas pats, kas visi Netflix, Amazon, ten HBO Plus, ten Disney ar dar kažkas, jie visi grėsmės tiesioginiai televizijai. Tai yra, kai laidas kažkas tau sudėlioja ir tu negali perjungti. Tai vat, podcastas, tai yra apskritai visas video turinys, patampa tokiu on demand, kaip sakoma. Tada, kada aš noriu, tada aš pasileisiu. Tai vat, radijas išgyvena pakankamai sunkius, bet to pačiu įdomis laikus. Bet kol mes turim automobilius ir jų kamščius, tol radijas nemirs. Manau, kad taip, radijas nemirs visų pirma dėl automobilių. Mes kaip tik grįžau iš kitos konferencijos, kur apie tai irgi kalbėjome visos Europos mastu. Mane patikino, kad nuo 20 metų Europoje DAB, tai yra Digital Audio Broadcast radijai, bus privalomi automobiliuose, privalomi, dabar reikia mokėti ten 1000 ar 2000 eurų. Buvo atlikti tyrimai su jaunais žmonėmis, kurie iš vis neklauso radijo dabar, nes jie nesupranta koncepto, kaip ir televizijos nežiūri, kodėl aš turiu žiūrėti kažką, kai aš pasirinksiu, ką aš noriu žiūrėti. Su radiju tas pats. Vis dėl to tyrimai pasakė, kad jie suauks ir jam kai bus 25 metai ir ten gale pipliai vems ant galinės sėdynės, jie neturės laiko ir taip toliau, jie tikrai nebrauzins ten savo tų prietaisų ir neieškos, ką čia pasileisti, jie pasileis on ir pasirink savo mėgstamą radiją. Taip kad radija turi šviesių dienų.